Rūduo, Neris. Ir lašišų sezonas. Tai va, atvariau jau penktą kartą prie upės. Pirmus keturis, na, nežinau kaip pavadinti. Lašišų atžvilgių nesėkmingai sugaudėm. Bet lydeko atžvilgių sėkmingai. Tai nežinau kaip čia pavadinti, ar sėkminga žvyba buvo, ar nesėkminga, bet taip, ruduo, oras biursta, lapai geltonuoja, krenta ir plaukia lašišos aukštyn upe ir mes iš paskos jos. Tai atsakau, kol kas penktą dabar šiandien bus žvejyba ir nežinau kaip sėktis, kol kas iš išėjimų. Čia, bent jau šitoje vietoje nemačiau, bet kitose vietose teko jau matyti ir išėjimų, ir žuvų. Lašišos patina iš arti teko matyti, draugui patelę patina irgi, kaip duodas šokinėja. Tai vat, na ką, žvejosim tol, kol sužvejosim. Jau penktą licenciją perkuosi, tai vat, kam įdomu, licenciją parą išsiema. Ir licenzijos kaina 2,50, tai nežinau, ar čia apsimoka neišsiminėti ir drebėti ten prie upės, ar tai patikrins ar ne, tai siūlų rekomenduoju vis laik visiems išsiimti tą licenziją ir bus rami galva. Tikrai nedaug kainuoja, 2,50, tai va taip. Kas čia dar? Taip, šitame video dar papasakosiu šiek tiek apie įrankius, kuriuos naudoju. Tai kokią meškerę turiu, naują nusipirkau lašišom grinai gaudyti, tada kokią rytę naudoju, koks valas, kokią pati sistemą ir taip toliau ir panašiai. Tai va. Čia iki žiemos toks bus takas pramintas, kad oi, oi. Visokių kralikų takų. Važiai, dabar kas daras? Jo. Na ir davai. Sėdi. Lydis. Ką aš žinau, kilograms. Kortainė, tik čia. Ai, mes dar. Jo. Aš su tam čia nesitaikinsiu. Tik čia. Ah.
Gerulis. Geras. Lydys. Į pliūrę. Gaudėm lašišas ir pagavom lydzeką. Ant voblerio. Karą. Vieną pusę auksinę, kitą sidabrinę. Smagu žuvėlioks. Aha. Ką, reikia replės traukti, ne? Va, čia reikia gal išlipti iš vandens. Gražiai prieiti neišeis prie vandens, tai va taip, kažkaip plauk. Nešai iki kelių, dumblas. Va čia, kai smigau šitam dumblėkė, iki kelien. Va. Gali parodyti, iki kelių purvo. Smagumėlis. Va čia, nu, autostrada. Kosmosas, ne kosmosas, bet realybė, tai tikrai. Draugelis kočiuoja į nerės vidurį. Sakė, per akmenį eina. Žiūrėk, tau ne tiltą nereikia. Ką? Ne tiltą nereikia, eina į kitą pusę. Labai palankį vietą. Va tokia, va, sukrim. Gilio mažai srovė, vidurį sukas. Bandam. Eik, sakot čia žaliu. Antra laikysiu gaudimą dieną. Nu, ką razumiai. Dabrysim. Gerai. Žolių. Sėdi. Ai, lydys gal? Buvo. Kažkas. Ne, kilograms gal. Vėl, ant tos pačios akaras.
Konkrečiai. Vidriukas. Žmonės pakamino. Jaučiau jau. Taip. Varam toliau. Ieškosim pulko. Nu, davai. Bulkos tai bulkos. Galim ir batoną. Draugas matė išėjimą. Stojus, va, ten kažkur. 100 metrų. Ir gaudo 100% jau toje vietą. Tai. Kalom klentė prie pat krantų. Kitas išėjimas. Dėl baisus. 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 Dakaro, čia mačiau, kad baltas žiūrės į savo. Ne, jau kitą daką, ne, 100%. Va, čia yra lašiša, 110%. Reikia vietą užsitagint per NGPS, ne? Užsižymėt. Užimėk dabar tą vietą. Pamatyt, pasatyk va čia kamerą. Aš visą laiką jungęs laiko. Jungęs, pamatyt. Kas taip. Dar kartą? Šiandien, ne, ne, nepasakymės kartas. Iš kartų sutėjau vaisį. Be to, jeigu buvo du išėjimai, tikriausiai dvi žuvis, kaip minimum. Kupra, kažką, jo. Jo. Aš praeitą sezoną nei kartą nemačiau tokių bairių. Pirmas kartas, nu. Čia 100% lašis. Pilsda. Primėtis, va čia va, neršia šitam plotį. Na. Tai matai, čia taip sieklius kažkoks dar. Aha. Nematai? Mačiu, mačiu, kažkas pliūrėjo. Ten vat, kur gali atsistoti, kur žemė. Jo, bet ten nelakyšo jau. Na čia karstysiu prie šono. Ne tą patį žiūrėsiu. Ta kur šoko, kur aš mačiau, tai, nu, sakau, pamatys, turėtų šok dar, kur tu durnus. Atrodo, kad vaiką 5 metų įmet į vandenį. Sakau, be jokų, volga, volga, įpysa į vandenį. Jums, jums. Ir kažkas svarbiausia, ten buvom pačio kampo, bet čia net nebėjas. Tuoj pusė, žinai, kaip šapalai, tik mažu paviršiu gaudė, bet paukščiukis skraidė. Paukščiukai, žinai, ja. Gaudė ir padaro tą bangelę tokią. Ja. Vieną kartą toks kaip ir iššokimas, toksai, žinai, grėmų žuošytų šūdų, žinai, ja. Čia kažkur. Kaip ir iššokimas kažkoksai, bet toks, toks neaiškai, žinai, ja. Sujudėjo vanduo. Ateikim ten ir iškart
ten kelis metimus padariau, einu čia. Einu. Nedėjau šito. Kūtų, čia va, tau. Toks jausmas, kad 5 metų vaiką, 30 kilogramų. Žiūri, tik tai. Vos kažką įžiūrėjau šviesaus. Salatis iš to. Aš išėjau, bet na, salatis negali. Aš jau tokį varšį netiškai. Atrasko kosminis. Man pasižiūrėti, kad jūra konkrečiai primena. Jūra nėra. Bangelės. Bangelės tos. Smeriukas. Taigi čia to buvo vieta. Nufilmau. Išėjimas buvo. Nemačiau, tik tai su vandos rybliu buvo ten. Jo, va dabar ten mes. Jo. Va čia toks išlipimas vadinas. Va, ranką nešu. Pala. Aš pabandysiu. Oba, zarbis. Dėkui. Fuuu. Nu dabar, kol eisim biškai apšysim. Gerai. Gerai. Kaip antrai dienai labai net gerai. Sakyčiau. Jau matėm žuvį. Vinioja, žinai, blizgė, žiūriu, plaukia mažiukas, ledekiukas. Jo. 20 cm, bet pačiu paviršiu, žinai. Jo. Aš su meškerės galą, pukšt per galvą jam, tik vrk, žolės. Ger. Mane. Ką? Pasuk šonu. O. Nu, neblogas. Toks. Keliuką, bet. O. Stovi, viskas gerai, nevirst ant šonu. O.
Все. Atsigaus gal? Ja, atsigaus, nuplaukė. Na, ant šitą čia pokos pagavo. Gers. Сядь. Кашка, сядь. Ай, давай. Ледис! Туре? Лащиша, кас? Eik tu načiu, duplėtas bus, eik tu savo. Aš pagau, užsikabino lydys ir draugų vakai. Na, žuvies yra. Lok, lok. Nedidelį tie atakuoja. Svarbu nenukastų voblerį, žinai. A, taip tai tegul jie čia. Čipokai. Eikiš. Ir nebegrįž geriau. Yra, yra čia lašis. Ir ne vienas primėtė. Nu. Sakau, kitoj pusėj kokią bulką dėjus. Ne, sakau, vėl tas garsas, sakau, kaip 5-metį vandenį. Identiškas. Gars. Tai man šitą labiau patinka, va, lydžių yra. Lydžių čia yra. Va. Čia bulkavo ką. Jo, ir iš čia gal lengviau pasiekti tą rėvą, va, tą. Man bent jau, kaip tau? Nežinau. Man tai žinai, kas mystika, kad kai mes ten būnam, jo. Ten nieks nevyksta, čia vyksta. Atvarom čia, čia beveik nieks nevyksta, ten pradeda šakinėti. Man kažkoks kosmosas atrodo, ar jos mato, ar jos šitą. Ne, suprantu. Tu davai. Lūpiu. Gerai, aš davai. Davai, davai. Nu. Aiki, šiandien, dėlniok tave. Mes kur mums tą bubliką. Va, parvai. Nepažiūrė floriko? Ne, nesijaučiu. Nepaima jie taip. Geras bublikas, eik tu. Čia koks. Bazdėjus. Bazdėj. Geras, ne? Nu, spalvas geras. Nu, toks... Ryškal, ryškalas. Vapščia ir viškalas. Jo, eik čia atmėti. Pamėti, va, į tas. Ką va, aš tam. Bet ora, ora, ne? Vėjas pakyla. Vakarė pranešė lietų. Sėdi.
Aha, lydės. Ką? Lydės. Jo, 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 galim dar biškį pažaisti tam. Pasireguliuoti rytukė. Oi, oi. Toks pat čipokas, na. Geras, ateik, nu jau, pažiūrėkis. Gražus žukas. Bet... Kaip jis lydakas? Na? Būtų keturios. Lydys. Tas pats. Na, koks piktas. Ar tas plaukia pas mane, ne? Vis gerai. Nu, oje. Laikos, o, žvakė padarė. Ir vis tiek spėjau paimti su ranka. Nuvargus prieš srovę. Maniskalė. Čia jau kažkoks pažeistas. Čia pora kaltų vietų. Tai tokių čia pilna. Visas ir belėma aplipęs. Gerai. Nebemarinuosiu šitavęs. Paleidžiu. Pats tą problemą belėma aplipau. Aikit, neustauka, nes... Taip, gražiu žuvis. Tik mažutė. Visio. Plauk. Ir atgal į žolę sėlėmė. Biškį rankoje prisėmė. Plauk. Ger. Rekoju. O, jesu. Žolės prisivarka. Ja, draugas kažką įpliūrė. Lydė? Lydys kas? Lydės? Aha, lydės. Čia tu lydek, tai gyvas galas. Nedytka irgi to, standartinis čipokas. Nieko, nori judėti? Ką? Nori judėti? Galėčiau
Nu jo, toks dumblekas čia. Anoj pusė, tai dar gali kažkaip... Nu ne, kana pusė vis tiek. Viskuom geresnė. Aišku, gal tų lydžių nėra, bet... Bet ne lydžių čia atvarėm. Taip, trumpai apie įrankius. Naudosiu Savage Gear kotą 3 metrų, nežinau, 5 centimetrų kažkur. Firma, kaip ir minėjau, Savage Gear. Modelis vadinasi Parabellum. Tada, ryte, Daiwa Ninja LLT 3000. Valas, pagrindinis pintas, 0,2 3. Na, tokį turėjau, šiaip galima dėti ir 0,2. Kiti dėda dar ir šis 0,18, na, kad geriau mestusi wobleris. Na, bet sakau, turėjau jau nusipirkęs, tai, na, kad neišlaidauti, užsidėjau 0,2 3. Na, ir pavadėlis iš Floriko. Tikriausiai nesimatės, bet, na, čia yra Floriko pavadėlis, 0,4. Dedasi suktukas. Ir galo dedasi paprastas karabinas. Kadangi žvejoju su wobleriais, tai gale dedasi štai toks karabinas. Jeigu žvejočiau vien tik tai su blizgiam, dėtųsi suktukas su karabinu. O dabar kadangi wobleriais, na, kad netrukdyt woblerio darbui, tai dedasi štai toks karabinikas. Tai ir va, aišku, karabinai nevaikiški. Visi po 15, ten, nežinau, 30 kg gali atlaikytis, na tai tokie jau rimtelesni. Tai vat, tokia būtų trumpai sistema. Pagrindė žvejojo Akarom, tada Blue Fox'o sukris ir Jackal vabliu. Tai vat, toks asorti ir pirmin. Žuolės jau pagavo.
Gerai, kai toks storas valas gali rauti visus kelmus. Kiek tik eina. Šakas, kelmus, viską šėlis. Saulėlis žiūri. Šviečia iš apačios lėlis. Kiek čia žalynų. Reikia pakeisti vietą. Tai, ką, paskutinis metimas šiandien. Tai va, būtų tiek nuotykių iš 5 žvejybų gaudant lašišas. Ačiū žiūrėjusiems, nepamirškite užsiprenumeruoti mano kanalą, jeigu jums patiko šis filmukas. Jeigu norite pamatyti daugiau, galbūt kažko, tai rašykit. Kol bebrai nenugraužė giliukų mano, pakuojasi, tvarkausi ir varau namo. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Plaukia prieš sruoju. Tempės pagalį. Kam dabar lengva? Net bebram sunku, nu.